Sveiki, sveikinasi Paulina. Šiandien trumpai susipažinsime su tekstūros spalvos pritaikymu 3D modelyje. Tai itin praverčia, kai ruošiate spalviškumo pasiūlymą klientui ar dėstytojui. Jau turiu paruoštą 3D modelį ir pakeisiu šios sofos medžiagos atspalvį. Priartinu tekstūrą, nors tai tikrai nėra būtina, ir spaudžiu pelytę ant tekstūros dalies. Na, o kad nereikėtų ieškoti tekstūros plačioje tekstūrų bibliotekoje, ieškosiu jos Entity Info skiltyje. Štai čia matome paviršiaus tekstūrą bei paviršiaus plotą, kurį ji užima. Vieną kartą spustelkime ant tekstūros dalies ir atsidarys langas, kuriame yra parinktis Edit. Spaudžiame ant jos ir atsidaro tekstūros parametrų skiltis. Šį kartą mus domina atspalvio nustatymai, kurie yra štai čia. Atspalvis galime pasirinkti, valdyti per keturias spalvų maišymo, na, ar spalvų bibliotekos būdus. Jei norite pritaikyti tiksliai žinomą atspalvį ir žinote RGB kodus, pavyzdžiui, spalvos kodus, galite nurodyti juos štai čia. Nurodau ir aš. Spalva vis dar nepritaikyta, tačiau ją galime matyti atvaizduotą 3D modelyje. Kai paspausite OK, spalva jau bus užfiksuota. Na, o jei atspalvis mums nepatinka, galime atstatyti į neutralųjį arba grąžinti į prieš tai buvusį, kuris saugomas viršuje dešinėje pusėje. Na, o jei spalvų kodų nežinote ir tiesiog eksperimentuojate, galite pasirinkti Color Wheel atspalvių biblioteką ir čia vienu pelės paspaudimu pasirinkti bet kurį atspalvį apskritimo viduje. Taip pat galite pakeisti spalvos ryškumą, slinkdami slankiklį į viršų ar į apačią. Ačiū, kad žiūrėjote. Tai buvo vienas iš 321 epizodų. Iki.